Na, Margerį smagi pergalė turbūt. Kokias savo mintis apie ją? Na, visų pirma, tai buvo sunki pergalė. Aišku, antra pusė parodė, kuri geresnė komanda tiesiog ir viskas. Tai tiek. Ką galbūt pakeitė to antroji pusėje, kad pavyko pabėgti nuo varžovų trečiam kilny? Nu, tai viską pradėjom nuo gynybos, taip ir nubėgom. Pačiam buvo rezultatyvios rungtynės, pats atlikai du dėjimus. Ar pačiam netikėtai buvo? Na, kai toks lašiakas įdeda du dėjimus, jau kažkas yra, reiškias. Jau smagu. Po dviejų rungtynės žaidė šitas rungtynės. Kaip tas fanų palaikymas, kiek jis tave patį užveda? Afigenas, taip ir toliau.